Žalgiris žaidžia švarų krepšinį. O ar tu internete Eurolygą žiūri legaliai? Palaikyk mus per viaplay.lt. Nu, sunku rinkt žodžius, sąžiningai. Aš galvoju, kad tai buvo kažkoks tai taktikos, nežinau kaip pasakyti, taktikos susitarimų nevykdymo košmaras. Aš nežinau, sakau, atrodo porą susirinkimų ir kokių dviejų treniruočių atrodo užtektų, kad bent tu suprastum, ką rizikuoji, kur nenori gauti, bet buvo absoliučiai daroma ne tas, sakau, neturiu jokių problemų prisiimti atsakomybės, bet nėra logikos dabar ją prisiimti. Aišku, krepšinis yra žaidžiamas žymiai sunkiau, jeigu nepataikai. Tai patys matėt, kad iš viso nieko nepataikom, atrodo irgi susikūrėm labai daug pranašumų, kas tikrai džiugina. Ir ką galiu pasakyti, nu, malonu, kad nepasidavėm vienu metu, kad atrodo paleidom rungtynės, su tokiu žaidimu sugebėjom sugrįžti į rungtynės ir vėl sekė absoliuti gynybinė košmariška klaida, po kurios Monė įmetė tritaškį, kurios neturėjo būti ir sakau, skaudu, kad atiduodi pergalę pats. Varžovas yra geras, tačiau varžovas negali labai pasakyti, kad taip pataikė Markovičius iš labai toli, kiti pataikė, bet mes galbūt nesuprantam dar nei kur esam, nei tie patys žaidėjai, kurie atrodo jau sistemai būtų, tikrai pridarė truputį per daug klaidų tokiam lygiui. Treneris Žalgirio gynėjai pirmosius taškus surinko berods 32 minutę. Ar čia varžovai juos išmušė šviežia, kaip ten buvo? Nu, aš sakau, patys matėt, kad buvo susikurta situacija. Tikrai aibė metimų daug. Bet tų metimų, jeigu dabar bijau melo, kiek 76 įmetėm, kažkas tokio. Tai 7. Užtektinai išvyko išlošti. Užtektinai tikrai. Bet jeigu tu nesigini, jeigu tu nesupranti, ką tu rizikuoji, jeigu tu nesupranti, kad kada tu gali padaryti baudą, tai negali. Nu, per daug lengvų taškų, kad išvyko išlošti, per daug lengvų taškų buvo duotas Zvezdai praeitą savaitę, išlipom, išsigelbėjom kažkaip. Lengvi taškai, šitam lygiai lengvi taškai yra viso krepšinio esmė. Ar ta gynyba antroji pusė buvo kažkiek geresnė, ar tokia pat prasta kaip ir pirmoji pusė? Prasta buvo, prasta. Čia apie mūsų kalbam. Taip, taip. Jo, prasta. Labai, sakau, tas pačios klaidos dabar sunku aiškinti čia tos variantus. Nežinau, ką pasakyti. Sakau, gerai, kad kovojom, gerai, kad sugrįžom su tokiu negeru žaidimu, bet taktiškai tai buvo absoliutus plano nevykdymas ir sakau, tikrai. Reikia grįžti namo ir rodyti žaidėjom vėl video, čia nelabai turim to laiko ir tų rungtynių aibė iš eilės, bet žinau, analizuosim rytoj iš karto sugrįžę, kito kelio nėra. Ar Deivisas tiek mažai žaidė irgi dėl tų klaidų gynyboje? Aš galvoju, kad buvo padaryta labai daug iš visų pusės, aš sakau, aš niekada nenoriu išskirti žaidėjų, ypač jeigu jisai žaidžia blogai, tai visi po truputį, sakau, tos pačios baudos antro kėlinio gale mes padarom. 4 baudas vėl po bonuso, jie eina mesti. Ne, sakau, taktiškai tai buvo katastrofa, buvo košmaras. Pirmas 5 minutės lytis iki pirmo, tai mato, pirmo keitimo lytis buvo, gal dar visai nieko, ar čia tie keitimai išmušė komandą iš vėžio, ar čia ar kas nutiko, kad tai pasileido rungtynių kontrolę? Nežinau, sakau, vėl aš atskirų žaidėjų nekaltinsiu, čia ne mano stilius ir taip, kažkiek tai pasirodė, kad kai kurie žaidėjai dar nelabai supranta, kas vyksta ir sakau, čia vis dėlto tie yra skausmai augimo ir augimo kartu, pirmos Eurolygos išvykos rungtynės ir taip žaidžiant iš 15 maksimum išlošiu vieną išvyko. Kas leido laikytis koją, tai akivaizdu buvo ir Paulius Jankūnas, ką galite pasakyti apie pasirodymą? Nu ką, tikrai labai geras pasirodymas, ypač žinant, kad tikrai žmogus nebuvo aišku ar žaisis, tikrai dar, sakau, darė 2 treniruotės, bet tokiu 50% greičiu, bet, sakau, žmogus yra kovotojas, žmogus, aišku, tokių rungtynių patirtis tikrai jam padeda, taip kad jisai tempė komandą kažkuriais momentais ir svarbiausia, kad kovėsi. Negali sakyti, kad ir nesikovė dauguma žaidėjų, bet
kautis mažai, reikia išpildyti planą, sakau, jeigu vienas žaidėjas žaidžia su savo kortom, o keturi su komandiniam kortom, tai greičiausia, kad mes tą skylę ir turėsim to vieno žmogaus. Inkūnas Dvikovas gale nebežaidė, čia atsiliko ties kursmai? Ne, nieko nebuvo, aš galvoju, kad paprasčiausiai reikėjo greitinti žaidimą, o ir realiai nežinau, ar buvo galima išlošti. Aronas kaip penktų numerių žaidė, norėjom tenai daugiau biškį trepinti ar kažką tokio. Ir mačiau, ar kitko, Paulius tokioj vietoje ir susižeidė su Zvezda, jau kaip tikrai buvo pervargęs, tai nelabai norėjau rizikuoti antras iki. Akselis Lupanas, galima sakyti, kad polime bent jau deda žingsnį kažkiek? Galvoju, kad jis deda kažkokį tai žingsnį. Jis tokio tipo žaidėjas ir yra. Jis turi veržti, slipti, bet detalės. Jie, nežinau, nelabai supranta nauji žaidėjai, ko mes dar iš jų norim. O jeigu supranta, tai jiem tai dar po kol kas nėra gyvybės ir mirties klausimas. Kas yra komandai, kas yra jos treneriai. Čia, dauguma. Eurolyga kiriasi, kad dauguma rungtynių baigėsi pernai 3-4 taškų skirtumų, tai čia ir lemia vienas kamuolys, viena klaida, vienas nenukritimas, vienas kažkoks nesusiklausimas. Jie vat galbūt dar to nesupranta, kad šitam lygiai vienas kamuolys yra auksas.